Kaltės jausmas nužemina savivertę ir padaro žmogų nelaimingą. Ir tai ypač mums lietuviams yra ypač aktualu. Aš pasakysiu kodėl. Tai susijęs su katalikybė. Nes muškis į krūtinę, aš kaltas, čia vienas dalykas. Antras, Tėve mūsų maldoj yra, mes atleidžiam savo kaltininkus, ar atleis mūsų kaltininkams, kaip, ten kažkaip su kaltininkais. Tai yra tik tai lietuvių kalboj. Jeigu jūs pasižiūrėsite Tėve mūsų anglų kalbą, ten parašyta bus, kad skolininkams, lygiai taip pat ir rusiškai, ir itališkai, aš pats patikrinau. Tai kadangi mes buvom paskutinė pagonių šalis, mums įkišo kaltę, tai ypatingai žiauriai žemos vibracijos jausmas. Dar kartą jisai žemina savivertę ir jisai daro žmogų nelaimingą. Dabar paimkim du variantus. Vienas variantas, kur žmogus padarė kažką specialiai. Tiesiog, užėjo, padarė viskas, ar atsikeršė, nesvarbu. Tiesiog padarė kažką specialiai. Ir dabar jaučia dėl to kaltę. Gerai, bet jeigu tu padarei kažką, tu nusprendai kažką padaryti ir tai padarėjai, tai tiesiog gerbk savo sprendimą. Taip, aš padariau, kad ir kvailystę. Viskas, jau laikas praėjo, jau viskas praeitį ir pamirštai. Tiesiog, jeigu reikia atsiprašyk, valio, viskas. Antras variantas, jeigu kažką žmogus padarė nespecialiai, paprasčiausiai nebuvo kitos išeities ir taip galėjo padaryti, viskas. Tai tada tiesiog, aš turėjau tokius resursus, aš turėjau tokias galimybės, man taip gavosi, aš tada taip mąsčiau, man taip gavosi, viskas, jeigu ten kažką reikia atsiprašyti ar pasakyti, viskas, pasakėjai, kokią nafik kaltė, viso gero. Mylėjai, kelkit savo savivertę, būkit laimingi, užtenka save ir kitus kaltinti, užtenka plakt ir kalt save prie kryžiaus. Viskas, keliam savivertę, mylim save.